Lietuvaitės turi uždavinį. Ko nepasiekė. Černeckytė turinti tai. Aikštėje pasirodo aštuntasis numeris. Epizodinės matyčiausinkės šioje rinktinėje. Dignas Trautmanė bandė ją įstatyti užtvarą. Skiršimtas numeris Katrina Vetskyranė. Yra paprasta tiesa, Ambotaitė spėja pamatyti Belickaitė. Belickaitė atgal Dignai. Ir Dignas Trautmanė. Dignas Trautmanė. Tie perdimas Černeckytė iš toli atakuoja. Bam! 3 taškai! Nusprendė atakuoti, o čia Latvijos. Puikiai, puikiai yra Agniai. O čia puikiai, puikiai atiduoda kamuolį Jevui Savickaitė. Pinga, Šarūnė perima kamuolį. Greita ataka, čia be problemų. 2 taškai. Koks puikus Dalios Belickaitės išpolis. Aulas Traumonė, koks blokas jai iš daugelė Šarauskaitės. Lietuvaitės perina greitą ataką. Dalia Belickaitė, 2 taškai su pražanga. Vogiamas kamuolys, Dalia Belickaitė sukuria dar vieną progą mūsų rinktinį. Agnė Černeckytė iš po krepčio. Labai lietai nusprendė ką daryti ir suvarė. Atakuoja Katia Kreslina, dar vienas jo štritaškis metimas. Kaitės rankose kamuolys, atmeta kamuolį Šarauskaitė ir štai tai. Katia Kreslina netakavo iš toli, jos gražus reidas.